Šiandien noriu pakalbėti apie vieną žmogų. Ne? Čia yra žmogus. Okay? Žmogus. Čia yra žmogus. Čia yra žmogus. Jis yra vyras. Ir jo vardas, šito žmogaus vardas yra Algis. Okay? Aš esu Martynas. Okay? Jis yra Algis. Okay? Algis, jam yra 26 metai. Ne? Jo amžius. Jo amžius yra 26 metai. Ir jis turi plaukus. Jis nešioja plaukus ežiuku. Okay? Jo plaukai yra kaip ežys. Ne? Žinot, kas yra ežys? Ežys yra toks gyvūnas. Okay? Ežys, okay? Čia yra ežys. Ir Algio plaukai yra ežiuku. Okay? Kaip ežys. Kaip ežio adatos, ne? Kaip ežio adatos. Jo plaukai. Ne? Ir Algis turi akinius. Algis nešioja akinius. Kaip aš. Aš irgi turiu akinius. Ne? Bet ir Algis turi akinius, okay? Čia yra Algio nosis, čia yra Algio burna. Okay? Ne, jo plaukai ežiuku. Jis turi akinius. Jis turi akinius. Jo nosis, burna, ne? Ir jam yra 26 metai, ne? Ir Algis labai mėgsta. Algis labai mėgsta. Labai mėgsta. Žiūrėti filmus. Ne? Jis nuo vaikystės, ne? Kai Algis buvo mažas, Algis čia yra mažas, ne? Kai vaikas buvo vaikas. Kai vaikas, jam buvo, jis irgi turėjo plaukus ežiuku, okay? Kai vaikas, jis irgi jau turėjo plaukus ežiuku, kai buvo vaikas. Kai buvo, nežinau, 10 metų. 10 metų, ne? Kai jis buvo didesnis, kai buvo paauglys, jis irgi turėjo plaukus ežiuku, okay? Jo plaukai irgi buvo kaip ežiukas ir jis irgi jau turėjo akinius. Algis taip pat mėgo žiūrėti filmus, ne? Kai jam buvo 16 metų. Ne? Bet ir dabar, kai jam 26 metai, jis taip pat mėgsta žiūrėti filmus, ne? Žiūrėti filmus. Filmus, ne? Eiti, pavyzdžiui, Netflix ir žiūrėti filmą. Ne? Arba eiti į YouTube ir žiūrėti filmą, ne? Jam labai patinka. Bet problema yra tai, kad dabar Algiui 26 metai ir dabar Algis žiūri nedaug filmų. Ne? Kai jam buvo 16 metų, Algis žiūrėjo filmus kasdien. Okay? Pirmadienis, ne? Nu, pavyzdžiui, ne? Kalendorius. Čia yra kalendorius, ne? Čia yra vienas mėnuo. Okay? Tai pirmadienį, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį. Čia yra viena savaitė, ar ne? Viena savaitė. 7 dienos. Savaitėje yra 7 dienos. Kai jam buvo 16 metų, kai Algiui buvo 16 metų, jis žiūrėjo 4 filmus per savaitę. 4 filmus. Ne? 4 filmus. Jis žiūrėjo filmą pirmadienį, jis žiūrėjo filmą trečiadienį, vieną filmą, ne? Ir tada žiūrėjo filmą šeštadienį, sekmadienį, ne? Su šeima. Jis žiūrėjo filmus, 4 filmus, kartais 5 filmus, kartais 6 filmus, kartais 7 filmus per savaitę. Kai jam buvo 16 metų. Ne? Bet dabar, kai jam 26 metai, Algis nežiūri filmų.
Algis dabar nežiūri filmų. Algis turi daug laiko. Okay? Algis dirba, Algis yra informatikas, jis dirba informatiku, ar ne? Jis dirba namie, jis neina į ofisą, jis dirba namie, ne? Ir jis turi daug laiko. Algis turi daug laiko, ne? Laikas. Algis turi laiko, jis turi, ne? Jis turi laiko. Jis turi daug filmų, nes kai Algiui buvo 16 metų, nebuvo Netflix. Kai Algiui buvo 16 metų, internetas buvo labai labai lėtas. Okay? Internetas buvo lėtas. Kai Algiui buvo 16 metų, jis negalėjo žiūrėti filmų internete. Internete nebuvo filmų, ar ne? Kai Algiui buvo 16 metų, jam reikėjo eiti į parduotuvę. Kai buvo 16 metų, jis turėjo eiti į parduotuvę ir jis turėjo išsinuomoti DVD. Nusipirkti, ne? Parduotuvė buvo daug lentynų, daug lentynų su DVD, okay? Arba su videokasetėm. Ir jis turėjo eiti į parduotuvę, 16 metų Algis eidavo į parduotuvę ir jis išsirinkdavo, ne, jis žiūrėjo šitas filmas, jam reikia išsirinkti vieną arba du arba tris filmus, jis išsirinkdavo filmus, na, iš parduotuvė išsirinkdavo ir tada grįždavo, nueidavo parduotuvę, išsirinkdavo ir grįždavo namo, ne? Grįždavo namo. Grįždavo į namus. Ne? Tai buvo ilgai, reikėjo daug laiko, ar ne? 16 metų Algis buvo mažas, jis turėjo laiko, bet jam reikėjo daug laiko, kad jis nueitų parduotuvę, išsirinktų filmą ir grįžtų ir žiūrėtų. Jis išsirinkdavo 3 filmus ir juos peržiūrėdavo, ne? Nes jis turėjo tik 3 filmus. Tik 4 filmus. Ne? Okay. Bet dabar Algiui yra 26 metai ir jis filmų nežiūri. Algiui labai patinka, jis nori, jam patinka, filmai yra gerai. Algis mėgsta filmus. Bet jis jų nežiūri. Dėl to, kad Algis dabar, kai jis nori pažiūrėti filmą, kai Algis galvoja, aš noriu pažiūrėti filmą, noriu žiūrėti filmą, jis eina į internetą. Ne? Algio internetas yra labai geras. Algio internetas yra labai greitas, ne? Greitas internetas, kaip kiškis, okay? Kaip kiškis, ne? Internetas yra kaip kiškis. Super greitas internetas, ne? 16 metų Algio internetas buvo kaip vėžlys, ne? Kaip vėžlys. Labai lėtas, ne? Šitas internetas, jo internetas buvo labai lėtas. 26 metų Algio internetas. Labai greitas. Ir jis internete jis turi daug filmų. Ne, jis gali eiti Netflix, ne? Ir yra 1000 filmų. Ne? Yra daug filmų. Bet Algio problema, kad yra tai, kad jis nueina į Netflix, arba į YouTube, arba į kitą svetainę interneto, į kitą interneto svetainę, ne? Kitą interneto svetainę, ne? Kitą interneto svetainę nueina. Ir yra tiek daug filmų. Yra 1000 filmų. Jis negali išsirinkti. Nes jis pažiūri vieną filmą, pažiūri 5 minutes, 5 minutės ir jis galvoja, neįdomu, ne? Ir tada pažiūri kitą filmą, 5 minutes ir galvoja, ne, nuobodu.
tada pažiūri kitą, ne? Ir taip toliau. Ir Algis visą vakarą, ne? Visą vakarą, nu pavyzdžiui, ne, penktadienio vakarą, 2 valandas, 2-3 valandas jis bando išsirinkti, jis renkasi filmą, ne? Renkasi filmą, bet neišsirenka. Dėl to, kad jis turi labai labai daug filmų. Ir, ir filmus žiūrėti yra labai, labai lengva. Labai lengva. Ne? Labai lengva, reikia tik klik, klik, klik ir filmas. Okay? Kai buvo 16 metų, buvo sunku, reikėjo eiti iš namų, reikėjo važiuoti galbūt autobusu, ne? Važiuoti autobusu, ne? Arba eiti pėsčiomis į parduotuvę, išsirinkti filmą, ne? Reikėjo grįžti ir reikėjo sumokėti. Tai reikėjo pinigų, ne? Reikėjo pinigų, turėjai sumokėti, išsirinkti filmą, grįžti į namus ir žiūrėti. Ir Algis žiūrėjo filmus dėl to, kad jis turėjo tik 3. Net jeigu nuobodu, vis tiek žiūrėjo filmą, nes jisai sumokėjo. Bet dabar Algiui išsirinkti filmą labai sunku ir dažniausiai jis bando išsirinkti filmą ir galų gale Algis po 2 valandų, ne? Po 3 valandų, po 4 valandų, 4 valandos, ne? Po 4 valandų Algis pavargęs. Ir Algis eina miegoti. Jis eina į lovą. Okay. Jis eina į lovą miegoti, okay? Jis miega. Jis miega lovoje ir jis nepažiūri. Jis eina miegoti ir jis nepažiūri jokio filmo. Galbūt ar lovoje su telefonu pažiūri Instagram, okay? Trumpus klipus, ar ne? 20 sekundžių klipus. Instagram pažiūri, bet Algis 26 metų, jis nežiūri filmų, ne? Okay. Ar jūs turite tokią problemą, kad sunku išsirinkti filmą, kokį norite žiūrėti? Parašykite komentarą. Iki.